Labas, Birutė. O, sveiki, užeikit. Kaip malonu čia tave matyti. Netikėta tiesa. Tikrai taip. Birutė, sveik, ar tu Vilnietė? Ne. O iš kur esi? Iš pietų Lietuvos, iš Lazdijų. Kaip trumpai apibūdintum Lazdijus? Trumpai tiesiog namai. Ką reiktum, jei turėtum vieną papildomą valandą? Jeigu turėčiau papildomą valandą, tai tikrai sėščiau ant dviračio. O tai kas trukdo tai daryti dabar? Neturiu papildomos valandos. Tikra tiesa. Sakyk, o kodėl pasirinkai programą kurklėtoje? Nes pokyčiuose matau prasmę. Ir kokių pokyčių sėki? Kad valstybės tarnyba taptų inovatyvi. Ar pati norėtum dirbti valstybės tarnyboje? Inovatyvioje? Žinoma. Sveiki. O, labas, Greta. Gal norėtum pasakyti mūsų projektą? Mes sieksime gerinti valstybės tarnautojų įgūdžius čia, Ramintojoje. O kokių įgūdžių pačiai labiausiai trūksta? Kantrybės. Kokią šalį labiausiai norėtum aplankyti? Kuba. Vilnius ar Kaunas? Aš iš Kauno, tai turbūt žinai atsakymą. O tai tu kalėda ar viturys? Visiška kalėda. Kur būtų galima jūs rasti? Arba čia Savičiaus gatvėje, arba Vidaus reikalų ministerijoje. Ateik aplankyti mus kada.